Labą dieną. Šiandieną epizodas apie tai, kokios yra Lietuvoje rinkimų kampanijos. Ir pavadinau aš jį labai paprastai. Ar rinkimų kampanijos yra adrenalinas, kuris varo nuobodulį? Tai aišku yra subjektyvi mano pozicija ir mano pašnekovai šiandieną profesorius Lauras Bielinis ir žurnalistas Ginas Dabašinskas gali turėti ir savo požiūrius. Tačiau, žiūrėkite. Toks įspūdis, kad po Pakso 2002 metų kampanijos, kuri buvo ryški, spalvinga ir tranki, daug kas pasikeitė. Ir visų pirmiausia, ketvirtais metais buvo priimtas kampanijų finansavimo įstatymas ir vėliau visi suvaržymai tik augo. Matyti yra ir kitų priežasčių, bet šiandien galima fiksuoti, kad kampanijos tampa beveik net pačiom partijom nebeįdomius. Aistros nebėra. Yra pagal įstatymus numatyta, kad turi vykti demokratiniai rinkimai, ateina, praeina, tačiau kas iš to lieka? Nu, lieka Seimas. Kažkoks vienoks ar kitoks išrinktas. Bet ar mano įspūdis teisingas, ar vis dėlto aš čia taip sutirštinu tą nuobodulį įvesdamas, kad kampanijos atėjo praktiškai į tokią nykumą, jog yra tik tai privalomoji dalis partinės veiklos, bet efekto jau visuomenėje nebesukelia. Na, aš čia nesutikčiau su šito tokiu teiginiu. Mat, iš tikrųjų mes tarsi iš rinkimų norėtumėm kažkokią tai regbio rungtynių, kur būtinai būtų kraujas, muštynės, rėksmas ir panašiai. Iš tikrųjų, rinkimų kampanija tai yra gana sudėtingas procesas, tai greičiau šachmatų partija, kuri daug kam gali kelti nuobodulį, jeigu nežino, kaip, kas tai yra šachmatai ir kaip jie žaidžiami. Ir ten iš tikrųjų nieks nesimėto šachmatais, lentomis per galvas nedaužo ir todėl gali atrodyti nuobodžiai, nykiai ir neįdomi. Bet iš ties tai yra sudėtingas figūrų stumdymas, sudėtinga manipuliacija ir tuo pačiu bandymas nurungti konkurentą ir jam nematant tam pačiam konkurentui ir galbūt visuomenėje nepastebint, kai tas konkurentas taiga pasitraukia į šešėlį. Ar labai jūs teisingai dėliojate, bet toks įspūdis, kad tai yra tokio idealioj situacijoje, nes tada įveskim kitą dedamąją, o kokybė. Jeigu šita šachmatų partija iš tikrųjų vyktų, ar kokybė mūsų Seime nepagerėtų? Aš, pavyzdžiui, kažkaip kvestionuočiau visą tai. Kokybė ko? Politinio veiksmo, kuris ateina iš partijos, valios, kuri ateina vėliau į vyriausybę. Na, bet atskirkim, čia yra du skirtingi dalykai. Vienas dalykas tai yra rinkimų kampanija, tai yra kova dėl vietų Seime, dėl rinkėjų balsų. Ir kitas dalykas yra funkcionavimas pačiam Seime, kur vyksta diskusijos dėl konkrečių teisinių, ekonominių ar kokių nors kitokių klausimų, kuriuos reikia išdiskutuoti ir dėl jų balsuoti Seime. 141. Sutinku, 100%. Tai 100% sutinku, bet tada, Ginai, ar mano įspūdis apie tą nuobodumą yra pasvertas, ar vis dėlto aš gal tirštinu spalvą? Nesutinku. Nežinau, kiek procentų dabar čia sunku pasakyti, nesutinku. Pirmiausia, nesutinku, kad šachmatai, o iš tikrųjų šachmatai, o dar iš tikrųjų visi žaidžia įvairių žaidimų. Kiti šaškiam, dar kiti pokerį. Aš manau, kad kaip ir gyvenime, taip ir rinkimų kampanijos metu nėra kodifikuotas tas žaidimas. Galima gal net ir susitarti, kad žaisim dabar būtent tokį žaidimą pagal tokias tai taisyklės, bet matot, net kaip ir susitarė, vis tiek visi žaidžia tą, kuris jam yra labiau suprantamas. Todėl drįščiau manyti, kad tie, kurie norėtų įtraukti platesnį gyventojų, rinkėjų sluoksnį į politinį procesą, jie neišvengiamai renkasi pramogų verslo arba marketingo instrumentus. Tai galima pavadinti platesnė demokratija. Nes jeigu bus nuobodų šachmatai, tai žais tik elitas. Jo, nu, dviese ten kartais trečias padavinėja figūras. Nu, visko čia būna ir tam žaidime. Bet sumanimas gi koks?
žiūrime, kaip vyksta Amerikos rinkimų kampanija. Atrodo, kažkokiu puspročiu govedos. Tai vienos vėliavėlės, tai kitos, ne, ten visur Amerikos, bet ten visi turi savo partinę simboliką ir ją ten musikuoja, visokius dalina savo noriais, ten aplipę, tie aptekę, pretendentai, kandidatai. Žodžiu, vyksta iš tikrųjų šou, didysis šou, o kur suvažiavimas, tai ten kažkas nepakartojama. Ir aš manau, kad tai turi prasmę. Kitas dalykas, ką jūs abu užfiksavot, kokybė, o ką mes iš to turim? Jeigu sistema viena vertus įtraukia žmonės ir legitimizuoja rezultatą, antra vertus sugeba eliminuoti puspročius, nu, kurie neišvengiamai per šou įsiveržia. Taip. Puspročius, na, tokie, sakyčiau, fiziologinė ta žodžio prasme, kaip pas juos tik tai dalis yra pusrutulių veikiančių. Nes įsivaizduokit, norint įtikinti, norint kažkaip parodyti, kad esi gražus ir aukštas, tai reikia vis dėlto kažkokias tai funkcijas savyje užgniaušti. Reikia kažkaip kalbėti tai, ką žmonės nori išgirsti, reikia nuolat atrodyti geresniu negu esi. Tai varginantis darbas. Ir šiaip žmogui intelektualiam, rimtam ir masliam visą tai pakankamai nepriimtina. Todėl dažnai politika pasuka ne patys geriausi. Ir klausimas, ar ta jungtis yra gyvybinga? Ar tie žmonės gali surasti tuos patarėjus, tokius kaip Lauras Bielinis, kurie gali pasakyti, kas vyksta? Kurie gali suformuluoti problemą ir pasiūlyti jo sprendimą. Nes dažnai net ir problemų nemato tie, kurie ateina. Jie baigėsi jų politika kada? Kai baigėsi rinkimų kampanija, taip? Iš esmės politika tik tada prasideda. Tada prasideda politiniai veiksmai. Taip. Ir mes patiriam jų pasekmes. Visuomenė tampa arba gerovės visuomenė, arba negerovės. Priklausomai nuo to, kas vyksta. O rinkimų kampanija tai yra prologas. Bet kai mes sureikšminam štai šitą prologą ir vadinam būtent, na, kad tas adrenalininis laikotarpis yra politika, tai darom didelę klaidą. Sureikšminti nereikia, bet ir suprasti reikia, kad nebus niekaip kitaip. Mes turime traukti plačiasias masės, nes čia dar vienas paradoksas. Aš čia užėmu laiką, bet dar pasakysiu vieną dalyką, kuris man atrodo labai reikšmingas. Tik tai žmogui su visais pusrutuliais atrodo, kad sprendimas geriausiai priiminėjimas racionaliuoju būdu. Bet yra dalis sprendimų, kurių neįmanoma priiminėti racionaliai. Todėl reikia kuo platesnio atstovavimo. Įvairių žmonių, jie kažkur iš stuburo smegenų ištraukia tuos sprendimus. Ir tada išeina, kad jų sprendimas galbūt yra sunkiau ištraukiamas, galbūt yra toks tiksliai suformuluotas, bet jis yra adekvatesnis ir geriau priimamas tų žmonių, kurie ir sudaro didžią visuomenės dalį. Taip, sutinku. Iš tikrųjų, čia geros remarkos, bet grįžtant į pačią kampaniją dabar, jų dviejų nuomonės norėčiau paklausti. Tradicija, kokia Lietuvoje formuojasi. Vis dėlto aš irgi esu iš tų, kuris mėgsta racionaliją pusę. Ir dėlioti taip, kaip galima būtų kalbėtis protingai su rinkėjais, nes paskui viskas per daug protingai tampa. Bet ima dominuoti labai didelė dalimi emociniai pradai. Ir ne tik šou, bet rinkodarašio. Iš Amerikos labai ateina mada reklamizuoti. Amerikoje praktiškai rinkimai labai stipriai reklamizuojami, nes ten yra leidžiama TV reklama, ją gali pirkti kur nori. Kokia pas mus klostotis, kokia matote pas mus besiklostančią tradiciją? Mes jau dabar čia išėjome į tai, kad tikriausiai nėra ko bijoti, jog nėra pas mus per daug tų stadioninių šou, bet ir racionalaus kampanijos formato nematome visiškai dar susiformavusio. Kokia būtų jūsų išvalga apie tą Lietuvoje rinkimų kampanijų tradiciją? Na, iš tikrųjų, tie šou efektai Lietuvoje egzistuoja ir jie gana intensyviai eksploatuojami. Labai įvairūs, aišku, ne tokie kaip Amerikoje, ten visai kita tradicija ir susiformavusi per labai ilgą laiką. Pas mus tai tik prasideda, bet tam tikri šou efektai egzistuoja ir jie išties
kartais tampa dominuojančia ir vienintelė priemonė laimėti rinkimus. Ta racionalioji pusė išties man kelia labai dažnai klausimus. Net jeigu politikai, sakykime, elgiasi labai išmintingai, turi savo programą, strategiją, aiškius motyvus ir sąrašas yra atitinkamas su puikia reputacija ar puikiamis reputacijomis, bet jų niekas nerenka, nes jie neįdomus kita prasme, šau prasme neįdomus, neryškus, nesimuša, nešoka ant scenos ir panašiai, nedainuoja. Tai didžiai dalį žmonių, kurių sprendiniai tikrai nulemiami kaip tik emocijomis arba estetiniais kažkokiais tai prioritetais, tokie politikai tampa neįdomus. Va čia prasideda neįdomumas jiems. Tai yra mes didžiai dalimi esame, aš nesakyčiau išlepinti, bet vis dėlto išmokyti reaguoti į blizgučius, į įvairiausius emocinius, estetinius, sakykime, dirgiklius. Kai tuo tarpu politikoje norisi, bent jau teoretikai sako, būtų labai gražu, jeigu reaguotų į argumentus, jeigu reaguotų į faktus, į programas, kurios, taip sakant, kuo geresnė programa, tuo daugiau šansų tu turi laimėti ir panašiai. Čia mes matome, kad iš ties, jeigu programa, tai ta programa turi būti išdainuota, kaip minimum. Jeigu argumentas, tai jis turi būti išrėktas arba vienai par kitaip vizualizuotas, kad visi šitą atpažintų ir žinotų. Ir tada klausimas, kur tas racionalumas politikoje? Ir ar iš tikrųjų instinktyviai žmonės gali vis tiek išrinkti tikrus rimtus politikus? Na, gal ir gali, bet kartais man susideda vaizdas, kad Atėnų demokratijos laikais kauliuko metimas ar burtų traukimas nieko nesiskiria nuo dabartinių rinkimų ir galbūt netgi yra daug efektyvesnis, leidžiantis dažniau išrinkti išties vertus politinio sprendimo ir vadovavimo visuomeniai politikus. Galbūt, aš čia, taip sakant, palieku diskusijai šitą klausimą arba kritikai tam, kurie klausosi. Bet Atėnuose iš tikrųjų prie to kauliukų metimo jau susirinkdavo pakankamai lygiaverčiai žaidėjai. Taip, ir iš tikrųjų, ar tu išmesi vieną ar kitą, nu, nieks nepaneiks, kad Periklio atsiradimas buvo Atėnams didelis šuolis į viršų. Bet aš tą patį klausimą vis dėlto dar ir Ginui permesiu apie tą besiformuojančią tradiciją. Kokia matosi jums vat, šita tradicija, kuri dėliojasi? Vis tiek jau yra ne pirmi Seimo rinkimai, turim savivaldos, aišku, Seimo visada ir prezidento ryškesni, bet ta dominantė, jeigu imsime tarp racionalaus ir šou, sakykime, to efekto kūrimo, Ar iš tikrųjų čia galim jau kalbėti apie tradiciją, ar vis dėlto galim pasakyti, kad mes dar mokomės, kaip profesorius minėjo? Nu, kokia čia tradicija? Čia dar yra tik tai paieška tradicijos, matyt, taip galim būtų apibrėžti tą laikotarpį. Čia buvo užsiminta apie tam tikrą chronologinę ribą. Rolando Pakso prezidentinės kampanijos metu buvo parodyta, kad vizualizacija, tam tikri šo elementai, jo, kai nusileidžia iš dangaus, kai vaizdo klipas buvo svarbesnis už debatus, tai gali valdyti, įtraukti pirmiausiai, o po to nukreipti nemažas žmonių, taip sakant, mases, vadinkim taip. Antras dalykas, tos kampanijos metu paaiškėjo, kad dideli pinigai, nu, tai ko negali padaryti pinigai, gali padaryti dideli pinigai. Jo? Ir tada atsirado dvi aiškios problemos, kurias vėliau vienai par kitaip pavyko išspręsti, arba bent jau jos buvo sprendžiamos. Tai reiškia apriboti vizualizaciją. Tai, ir
ją priboti žymę dalim per pinigus. Nes, na, neturi dabar, to, nebus to. Taip, tu gali daryti tos vaizdo klipus, dabar iš tikrųjų nepribota, tiesa. Mhm. Bet transliacijos kanalai, įvairios piniginės lėšos, jos kontroliuojamos iš visų pusių, kitaip tariant, partijos neturi tiek resursų, kad galėtų patraukliai žaisti tą žaidimą, kuris tada, kurio pradžia buvo Pakso rinkiminės kampanijos metu. Tai va dabar mes turim tokį perinamą etapą, taip? Jis irgi turi savų minusų, nes, nu, įsivaizduokit, jeigu didžioji rinkimų kampanijos dalis tai yra programų skaitimas, jo, taip sakant, garsiai, audio knyga kokia galėtų būti, jo, arba tie dailusias skaitimas per radiją, na, kiek žmonių sugeba išlaikyti matematikos egzaminą, kiek žmonių sugeba perskaityti programą, kiek žmonių sugeba suprasti perskaitę programą, nes čiagi kontekstinis reikalas, tiesa. Absoliučiai. Mes reikalaudami iš žmonių, kad jie kreiptų dėmesį argumentus, iš esmės kreipiamės labai į nedidelę pribotą žmonių grupę, tiesa. Ir tada politika tampa tik elitinė, neišvengiama. Anapus reikalavimo racionalizuoti, dėliot argumentus, dalyvauti debatuose, pagrįsti savo nuomonę, yra labai paprastas dalykas. Mes labai siaurinam politikos bazę. Pramogos, va ta pramogų industrija, marketingas, reklamizacija praplečia bazę. Praplečia į kitų, kurie niekada neprirties prie programos, bet jam reikia paaiškinti ant pirštų. Labai mažai intelektualų sugeba ant pirštų paaiškinti, kas yra kas. Bet ta tarpinė zona politiko, kuris nėra dviejų pusrutulių, o dažnai, nu, dažnai kitaip, jis leidžia, ir jo tokia funkcija yra, vis dėlto paaiškinti sudėtingus dalykus. Jis nu, bet, turi įkvėpti, bet motivuoti ir pasakyti sudėtingą paprastai. Paprastai, bet ar taip yra? Dabar galime ne tarp tik šios rinkimus. Yra daug tokių, kurie link to eina ir pas mus dabar yra tokia, žinote, na, tikslinga atranka. Va tokie žmonės politikoj yra labiausiai vertinami. Jie turi sugebėti atrodyti faktūros, reikia taip, jo. Taip. Yra tam tikras tokia, taip sakant, reikalavimas. Paskui reikalavimas yra sklandžiai formuluoti mintį tai, ką sakiau, tai yra įvairius dalykus taip. Papasakoti paprastai taip. Ir suprantamai. Ir trečias, nemažiau svarbus ir gal net ir svarbiausias, tai yra motyvacija. Tu turi sakyti, eikit paskui mane, mėly Lietuvos žmonės. Ir staiga, mėly Lietuvos žmonės, kažkur vidujai pradeda konsoliduotis. Jis nesako vienikitės, jis tiesiog kalba taip, kad žmonių sinchronizacija atsiranda. O čia yra tikro tokio politiko, taip sakant, bruožai. Bet tada, ką aš noriu pasakyti, jam tada ne argumentacija svarbu. Pažiūrėkite į dabar besiformuojančią tradiciją, drįščiau tvirtinti, kad jinai yra radikaliai kitokia, tai yra Donaldo Trumpo tradicija. Ten argumentas? Ten, taip sakant, mėginimas įtikinti racionaliai, nieko panašaus. Ten yra valios, galios žaidimai, jo. Jis stipresnis už visus, visus pasodina, visiems rodo pirštu, visiems rodo, kad jis yra lyderis, bet greta to yra šiaip subtilus dalykas. Pažiūrėkit, Donaldas Trumpas yra virtuozas formuluoti sudėtingus dalykus paprastai. Taip. Galima būti, jis kad suprastina. O ne supaprastina. Bet tai yra tai, ko trūko demokratų administracijoms. Tai. Pačiam intelektualiausiam prezidentui Barackui Obamai. Plius, Greta Clintoną, kuris grojo saksofonu. Tai. Ar gali kvailas žmogus groti saksofonu? Mes, aišku, ne visą informaciją gauname, bet lygiai grečiai Trumpo pasisakymams yra didžiulis kontekstas racionalių žinučių, kurias generuoja jo aparatas. Tai ir čia, tada o, jis žaidžia vat, štai šitą žaidimą. Čia yra ypatingas žaidimas. Taip. Kada tu turi kepurę, kuri žaidžia su emocijom, su tais taip. Pasleptais impulsais, bet turi tam tikras idėjas, turi tam tikras išvalgas. Pats ne iki galo jas įsisamojantas, bet jis jas transliuoja. O greta yra visas aparatas dar neveikiantis, kuris sužaidžia teisingą pustonių žaidimą. Kažką Nes ir protingas žino, ką išgirsti ir kur rasti informacijos. Taip. Ir tas, kuriam reikia šou. Kartais jie pastatomi yra į keistą padėtį, bet iš tikrųjų, taip. Turint galvoj dabartinę situaciją ir Trumpo taip sakant, prezident labai sunkių laikotarpių, jo, ypač
nėra taip prastai, kaip galėtų būti. Vadinasi, tai yra adekvatu, pakankamai adekvatu. Aišku, Amerikai gerai, jie turi tą demokratijos ir rinkimų įtampos žaidimą, iš tikrųjų labai visada įdomu ir pagavo, jo labiau, kad jis tęsiasi ne mėno kaip pas mus, o minimum porą metų, arba Trumpo atveju, tai praktiškai nuo pat jo išrinkimo. Bet mes gyvenam savo valstybei ir ką jūs, profesoriau, matytumėte, tiesiog jeigu fantazuotumėte, bet taip, kadangi tai daro racionaliai, tai kas turėtų įvykti mūsų rinkimų kampanijose, kad va štai šitas protingumo dėmuo, kuris privalo būti politikoje, jisai rastų būdų išsiskleisti ir patrauktų net ir tą mėgstantį galbūt šou elementų žmogų. Na, iš tikrųjų, pavyzdys jau buvo pasakytas. Ir grįžtant prie Trumpo ir savotišką kalkę bandant nupiešti Lietuvoje, mes iš karto pamatysime, kad be politiko šalia jo nieko nėra. Nėra aplinkos, kuri racionalizuotų tai, ką jisai išsako trumpai arba ką, ko jis neišsako, bet už jį kiti pasako. Tai yra aplinka politikui kūrė atsitiktinumas. Čia mus. Kalbat pas mus. Pas mus, taip. Tas labai teisinga, aš tą manau, kad reikia atsiminti. Nei lyderiai, sakykime, valstybės neturi. Šitiet geoforizmas taip, yra. Paplinka taip. Politikui kūrė atsitiktinumas. Taip. Ir manau, kad rinkėjams tai padės šiemet. Nu, tikėkime. Tiksliau, tai nepadės, bet tai galbūt kažkam leis suprasti, kodėl taip nutinka, nors daro, veikia vienai, po nutinka taip, kaip taip, nutinka. Taip, kaip nutinka, taip. Jo. Tie štabai, jeigu norite, arba nu, komandos, jos arba labai trumpalaikės, arba be galo specializuotos, kurios susietos su greičiau ūkiniais dalykais, negu kad su minties išvertimu į įvairiausius žmogiškus niuansus ir pateikimų visuomeniai. To nėra. Ir todėl politikai, na, tarsi pakibę yra. Ir pakibę ir tuo pačiu mums neįdomus. Nes, nu, ką, jis ir vėl tą patį kalba. Taip. O kas paaiškintų, ką jisai kalba, motivuotų tokiu būdu rinkėją suprasti, nėra. Ir dėl tos priežasties mes iš ties politikus tarsi nurašom, manydami, kad, na, jie išrinko vėl ne tos. Kita vertus, yra dar vienas instrumentas, arba galbūt institucija, taip reikėtų sakyti, kuri savotiškai užtušuoja tą protingumo aspektą, kuris vis tiek egzistuoja netgi politikų gretose, nes jie vis tiek daro sprendimus, jie suvokia savo atsakingumą. Tai žiniasklaidos laukas. Mhm. Žiniasklaida vadovaujasi paprasčiausia logika, jiems reikalingas pelnas. Pelno arba žiūrimumo, dėmesio savo pritraukimas įmanomas būtent kuriant šou. Mhm. Politikas, kuris nusižengia, politikas, kuris nusičiaudė, nusikeikė, padaro avariją, yra įdomesnis negu tas, kuris kažką bando padaryti. Keliuką nuties, pavyzdžiui. Keliuką nuties. Ne, jeigu jisai kažką bandinamas daryti, kažkur suklydo, arba jo aplinkoje kažkas suklydo, iš čia galim padaryti šou. Bet jeigu viskas tvarkoja, jo nėra. Jo nesimato. Ir mes vėl regime, kad ne tik tai politikas, ne tik tai šalia jo stovinti komanda neegzistuoja arba yra na, silpna, bet ir pats informacinis laukas yra, tiesą sakant, orientuotas ne tiek į politiką, kiek į politiko teatrališkumą. Taip. Nėra tokio politiko, nėra jo ir ekrane. Nėra jo naujienose. Bet žinote, vėl grįšiu prie to 2002-2004 metų laikotarpio. Nežinau, ar teisingai buvo pasirinktos priemonės apkarpyti taip viską, bet anuo metu, kada politikai galėdavo kaupti biudžetą rinkimų kampanijai ir pirkti reklamą žiniasklaidoje, žiniasklaidai nebereikėjo pardavinėti partnerių turinio, ar dar kaip pavadinsi, tai yra ieškoti būdų užsidirbti ir išgyventi, jie labiau fokusavosi į kabinėjimąsi, į gerų kibių klausimų klausinėjimą. Dabargi kas atsitikė? Kada yra visa finansavimo sistema tarsi kontroliuojama, bet mes žinom, kad vis tiek nelabai, tokia tarsi susiveda paralelė, kad vienur mes
suvaržėme, bet kitur pralaimėjome. Ir šiuo metu žurnalistai, nors ir labai norėtų klausinėti galbūt ir ieškoti detalių apie racionalius dalykus, jiems rinkimų kampanija yra labiau orientuota į tų šou elementų gavimą, klikų, tad taip tik tai gausi. Tai šitoj vietoj, Ginas irgi žurnalistinėme lauke būdamas, ar neteko pastebėti to tokio ėjimo, jog mažėjant tikslingam finansavimui iš pačių politikų, bet ateinant iš institucijų finansavimui, pavyzdžiui, per KVRK įvairius plotus, žurnalistams, kaip sakant, lieka rinkimų kampanijoje tik tai nupirktas eteris. Žiūrėk, demokratija tai sistema, kur nebūtinai mes gaunam patį geriausią variantą. Mes turim rinktis iš dviejų blogybių. Renkamės tą blogybę, kur yra mažesnė. Bet kas yra svarbu šitoje sistemoje? Kad tu gali manevruoti. Mhm. Paaiškėja, kad nepasitenkinimas yra tuo sprendimu ir netinka jis. Bandom jį koreguoti. Tai po visų šitų stresų, kaip jau buvo taip neutraliai minėta, ten antri, ketvirti, yra pribojimų. Atėjo va toks va ramesis laikotarpis, kai greičiai sumažėjo, mobilizacija žmonių, jinai dabar yra žymiai mažiau tokia pavojinga, jo, ne taip lengva sutelkti. Bet kiek tęsiasi, 16 metų? Kitas dalykas yra tas, kad yra, kaip ir pats sakėjai, zonos, kurios mažiau kontroliamos. Internetas, socialiniai tinklai, kas ten vyksta, ten faktiškai nevaržoma rinkiminė kampanija. Šiemet įvedė VRK suvaržymus. Teisingai, nu, ir ką dabar užrašo, kad tai yra neatlyginti politinė reklama. Na gerai, ir taip aišku, kad politinė reklama. Ką? Žmonės fiksuoja daugiau patį faktą atsiradimo, jo dažnumą, o ne tai, kad ten yra kažkoks priežasas, bet to jis irgi kūrybiškai yra naudojamas. Gerai, bet dabar, man atrodo, svarbiausia viso šito istorijoje tai suprasti, kada galima būtų koreguoti tą sistemą, kuri dabar veikia. Aš manau, kad dabar. Ar ta sistema iš tikrųjų yra tokia, kuri daugiau sukelia dabar problemų, negu jų sprendžia. Taip, mes šiek tiek esame liudininkai nukraujavusios rinkiminės kampanijos. Jinai yra mažiau įdomi, mažiau konsultantų ir visokiausių ten greta esančių įtraukiama. Žiniasklaida kaip verslas, kurią skiriam nuo žurnalistikos, kaip taip sakant, profesijos, gauna mažesnį ir kitokį atlygį dalyvaudama rinkimų kampanijose. Žodžiu, daug yra įvairių, taip sakant, klausimų, kuriuos galima būtų kelti, bet aš manau, kad žinot, šitas klausimas iškils tada, nes didžiausia pasiekmė tai yra vis dėlto lankomumas. Kada visi užmigs taip ir sakys, ai, koks čia skirtumas, ką mes čia išrinksim. Ir staiga į rinkimus ateis tragiškai nedidelis žmonių skaičius. Va tada bus akstinas kažką keisti. Kol to nebus, aš manau, šita sistema daugiau mažiau veiks. Bet ir čia didelis dar klausimas, nes kontrolė pokyčių yra tų, kurie ateina į Seimą ir jiems dažniausiai yra labai gerai tai, kaip yra, nes ir tie pokyčiai ketvirtais metais irgi atsirado. Irgi teisinga. Tai čia šiuo atveju aš atsakydamas į tavo klausimą, ar laikas, pavyzdžiui, būtų peržiūrėti, kur mes atėjome po tų 16 metų, aš atsakyčiau taip. Reikėtų peržiūrėti ir matyti finansavimo kontrolės svertus. Dabar yra daug būdų ir labai patikimų matyti, iš kur ateina finansai. Leisti daugiau telkti pajėgas ir finansinės pajėgas mažom naujom partijom, nes taip tokia demokratija yra. Bet kadangi čia yra tik mano požiūris ir turime jau užbaigti savo kalbą. Aš tik vis pasakysiu, kaip bus, labai greitai. Bus lūžis, kai įteisins balsavimą internetu. Taip. Visiškai pasikeis situacija ir tada bus galima kalbėti apie kiek kitokias žaidimo taisyklės. Gali būti, kad kitoj kadencijoj tai išdrys atsitikti. Tai tada taip. Kitoj kadencijoj dar žaidimo taisyklės nesikeis, bet kai šitas veiksnys labai reikšmingas atsiras erdvėje ir pradės veikti. Lauras purto galvą, vadinasi, pritarė. Bet jis ne bulgaras. Dėl to paskutinis jums klausimas ir ką jūs pasiūlytumėte dabartinėje situacijoje arba keisti ar patobulinti, kad rinkimų kampanijos šiek tiek būtų efektingesnis?
Aš neturiu tokių patarimų. Jeigu aš juos turėčiau, aš būčiau galbūt VRK pirmininku, gal dar ko nors. Bet iš tikrųjų, taip neįvyksta, kad štai G, mes štai už stalo kažkas tai ima ir pasiūlo idėją, kuri tampa visiems priimtina. A, B iš tikrųjų yra gera. Su laiku viskas išsisprendžia, nusistovi. Tam tikri, taip sakant, nukrypimai į kairę, į dešinę, jie po truputį jų atsisakoma ir surandamas kažkoks tai vardiklis, kuris galbūt naudingas visiems, bet nėra toks efektingas arba nėra toks aštrus, na, vienu žodžiu, be adrenalino. Bet tai vyksta. Mes esam tokie, mes turim suprasti, kad netgi tos esant tiem minusams, kuriuos išsakiau, aš, Ginas, jūs, iš ties ta rinkimų kampanija, kuri pas mus vyksta, jinai yra pakankamai normali, pakankamai tvarkinga. Minusai, minusais, mes visada pyksim dėl kažko, tai visada būsim kažko nepatenkinti, bet realiai žvelgiant, ši kampanija ir kaip ir visos rinkiminės kampanijos yra pakankamai objektyvi. Todėl kažkokių tai efektingų, esminių pokyčių nelaukime. Netgi internetinis balsavimas, nemanyčiau, kad jisai pakeis situaciją. Kodėl? Todėl, kad pavyzdį duoda estai. Iš tikrųjų, estų statistiniai skaičiavimai rodo, kad esant internetiniam balsavimui, jokių pokyčių politinių partijų, politinių, sakykime, konfiguracijų pasikeitime neįvyko. Viskas maždaug tas pats. Na ir liuks, aš manyčiau, kad padėkodamas jums už pokalbį, tiem, kurie žiūri mus, galiu pasakyti, kad stebėkite kandidatą, kandidatus, jie pas mus netaip dažnai keičiasi, žiūrėkite jų istorijas, jų aplinkas ir matysite labai aiškiai, ar ta kampanija, kurią jie jums pasiūlė, yra adekvati tam, kas jie yra tokie ir turėsite ką rinkti. Aš manau, kad palaukime tada spalio mėnesio ir iki.